Na kągi, kadangi 30-as jau puikiai važiuoja viskas, okei. Okay. Ant stendo reikia mapinti, bet stendo važiuoja viskas, okei. Okay. Tai ta proga, nuimkim dėžę. Žodžiu, sugalvojau, kad reikia pagaliau tą dėžės kvapą apsimti. Tiesiog mesim 6 bėgių dėžę, nuėkiam 6 2 litrų dyzelio. Ir ten, žodžiu, jo, turėtų visi dalykai biški smagesni pasidaryti, nes dabar perdavimas labai ilgas, nu, žodžiu, žymiai ilgesni bėgiai su šita dėžė originale, o įdėjus tą, kadangi jos yra pačioje dėžėje trumpesni bėgiai, tai susivienodins ir gausis tas pats kaip originalas 5 bėgių, plus 6 bėgis papildomas. Tai toksai, manau, buvo planas visą laiką ir pagaliau pabandysime jį įgyvendinti. Tai trauksim iš šitos dėžių karalystės tą dėžutę ir bandysim čia viską gražiai lipdyti. Dar reiks išmetimą to pačiu irgi biškį perdaryti. Vieną dalyką perdaryti, tai čia kur susijungia išmetimas. Reikia kitokią jungtį padaryti, nes dabar nenuimsi tų kelnių vadinamų tol, kol viso kolektoriaus nenuimsi. Tai žodžiu, reiks biškį perdaryti. Ir dar gale ten man nepatiko irgi viena jungtis. Na ir kasgi man čia nepatinka, tai nėra kaip atjungti išmetimo normaliai. Nes viena yra čia jungtis, kita čia jungtis ir ta prasme viena turi skersai trauktis, kita išilgai. Tai taip nelabai pavyks. Užtat reiktų ją vieną kažkaip padaryti kitaip. Toliau visa kita čia kaip ir gerai, gerai. Ir tada dar čia man labai nepatinka, kaip yra padaryta. Iš to U raidės tokio vamzdžio padaryta čia tiesiog skylė ir pajungta. Tai reikia padaryti kažkokį gražų suėjimą, kad sueitų į tą vieną vamzdį. Na ir aišku, tada reikia dėžutę išimti. Čia varva sėkmingai. Žiūrėsim, kas čia gausis. Ir dar labai tikiuosi, kad tuo pačiu mes pašalinsim tą vibraciją, kur nuo 100 prasideda. Nes aš taip kažkodėl įtariu, kad ten su kardanu. Gali būt, kad netgi kardaną aš buvau išardęs ir surinkau neteisingai. Plius lyg tai žiūrėjau anksčiau, kad yra klibėjimas iš tos kryžmės kažkurios tai kardano. Tai žodžiu, tikiuosi, kad tiesiog paprastas toks dalykas bus, nes nežinau, kur daugiau čia ją hantint, tą vibraciją. Tuo pačiu apgreidinsim dar stabilizatoriaus trūkutės priekinės. Čia yra nuo Fordo, ten Volvo eina ir dedasi vietoj šito dalyko. Originaliai čia yra selen blokėlis toksai, kuris būna dažniausiai pirmas išplyšta ir tada, nu, tiesiog. Tai per tą sarim bloką, aišku, amortizuoja labiau, tas stabilizavimas toks šiek tiek pavėluotas, aišku, čia gyvenime nepajausi to dalyko, bet tiesiog sumesim šitus, tai manau, jie ir laiko ilgiau. Žodžiu, tiesiog upgrade'as. Demfiorderį čia pajaminom. Ta greičių dėžė originali, tai, nu, aišku, kai aš juos neaptarnavau visiškai, tai žiūriu, leidžia čia per visus galus. Leidžia ten per tą riebokšliuką bėgius ir ties, nu, greičiausiai daugiau niekur čia gale. Bet čia irgi atbėga per čia. Čia realiai dabar misija didžiausia tai yra prieit starterio varžčiukus. Nes ten jie linksmi tokie. Pagaliau nuėmėm išmetimą. Tai šiek tiek perdarysim tą jungtį. Originaliai čia žodžiu buvo ir tiesiog neišeina ištraukto išmetimo. Tai kažką panašaus dėsim į V-bendą. Tik šitas biškį per liesas, tai reiks didesnį pasimti. Čia va prisivirins. Ir fainai atsijungs, tai čia atsijungs laisvai, o šitas išsimaus kaip ir buvo originaliai. Bet, nu, esmė, kad išeis nuimti išmetimą neatsukus kolektorių, tai. Tokia ta misija. Čia dar kardano guma matosi pagyvenus tokia, aš neatsimenu, ar aš ją dėjau naują ar ne naują. Čia įpjauta dar. Ai, čia įpjauta, nes aš kitą šalinau tą dalyką, jau atsiminiau kažką tai. Dėžiai out, sankaba out. Viskas ant žemės suguldyta. Žiūrim, ką mes čia turim. Taigi turim Ekem 6, 6 bėgių dizeliuko 2 litrų dėžę. Tai čia skiriasi dalykėliai, kai kurie kaip šlicai, kaip štoko ilgis, kiek yra išneštas į lauką. Tai reikės šį žodį su sankaba, faktas, kad apatinė tiks ir dėl štoko ilgio irgi turi pasiekti, kad centruotųsi štokas. Sankaba čia vat originali M20, čia turim, iš tikrųjų tiksliai neatsimenu, bet man atrodo
M52 galbūt dvimasė sankaba su organiniu diskeliu. Reiks susižiūrėti, nes šiame ją senai kažkada darė, nu, tokį tipo komplektą, kad bolton būtų su šitą dėžę į 30, bet nieks neaišku realiai. Tada čia turiu tiesiog sankabą kažkokią tais, kur yra N47, dvimasis magratis, miškiai užneša čia jos panašius, bet esmė, kad buvo pirkt vienmasio komplektas, kaip, nu, toksai, kaip pasakyt, kad pašalinta dvimasio smagračio galvos skausmą, tai jeigu tarkim šitas tiktų dalykas, šitas komplektas, tai visai būtų variantas tiesiog nusipirkti tą vienmasio komplektą ir susidėti. Tai tada, nu, ir svorio atžvilgių išlošiam ir, žodžiu, šiaip. Pažiūrėsim, kaip čia kas tinka, netinka. O toliau su kardanu, tai čia originalus reikalas visas. Aišku, reikia atitaikyti ilgį, kad būtų kardano, nu, kad mes jį galėtume prisukti. Pakabinamo guolio vieta turi būti ta pati. Ir aišku, atitikti pajungimas į dėžę. Tai čia toks biškį kombo. Buvau suradęs, kad, man atrodo, 2.8 automato E36 tinka kardanas bolton. Bet paskui biškį man nepatiko, kad nemažai šlicai turi išlysti, nes šita dalis yra trumpesnė. Čia būtent to 2.8 yra. O šita dalis yra, man atrodo, šitos dėžės, sakėm, šešto. Neatsimenu tiksliai, bet žodžiu, kodas vat, matosi, jeigu kam įdomu. Ir jisai susimauna su E36 to kardanu. Tai pagal ilgį viskas fainiau susideda. Aišku, pakabinamą golį reikės dar sudėti. Iš E30, jeigu aišku tiks, tai irgi šitą susižiūrėsim, susimatuosim. Guma, tai čia kardano tiesiog dėsim standartinę. Ir paskui ten bus kulisa. Kulisa galbūt iš vis nedėsim, dar nenusprendžiau. Tik tai reiks reguliuojamos traukės. Ir aišku, reiks dar šitą kardaną galbūt nusmėliuoti, arba gal šitą dalį gausiu gražesnę. Nu, bet greičiausiai tiesiog nusmėliuosim, nuvešim, kad pakeistų kryžmės, perbalansuotų viską. Nes irgi labai svarbus dalykas, kad jeigu mes šitą dalį vat, įdėjau kiam šešto, šitą atrim šešto, nors ir tuos taškus sužiūrėjom ir pajungim taip pat, bet vis tiek balansas bus garantuotai pabėgęs, nes tiesiog jisai buvo balansuotas su kitu kardanu. Dar šitų greičių dėžių šeštas bėgis, nu tiksliau ne šeštas, o į tą į dešinę pusę, kai svirti palenkiam, būna stringa. Tai čia greičiausiai po šitų kamštukų bus tas toksai, kur žodžiu reguliuoja tą pasvirimą ir būna stringa tas cilindriukas. Tai nebent čia kitokia dėžė, nežiūriu kažkaip kitaip, negu aš atsimenu. Tai jeigu ką, tai tą irgi pakeisim, nes būna pastringa svirtis į dešinę pastūmus. Tiesiog pažiūrėsim, kaip šitą veikia. Jeigu viskas puikiai veikia, tai gal net ir nejudinsim ir net nesuksim galvos. Bet. Dar dėl starterio reikės kažką daryti, arba bendeksą pakeisti, įdėti nuo E36 į E30 starterį, arba E36 starterį visą, arba E36 paimti ir dėti, nes netinka šitie dantukai, tankis. Tai žiūrėjom su tom sankabom, kas čia gero gaunasi, ir taip nutiko netikėtai, galima sakyti, kad ta, kur turėjau tokį tiesiog pasidėjęs, atsidėjęs komplektą kažkokį, kur kažkam keičiau, nu vien dėl to, kad pažiūrėt ar tinka man. Tai pataikiau ir tinka realiai dar geriau, nes čia originaliai buvo taip dabar suplanuota. Šitą komplektą aš čia buvau pirkęs atskirai, žodžiu. Padarė čia man su organika tą diskelį, čia šitas visas diskatorius. Ir viskas čia būtų ok, tik tai, kad reikia prailginti kažkaip tai iš alkūninio veleno šitą dalyką, kur centruoja dėžės štoką. Nes jisai yra sulindęs žymiai giliau negu originaliai. Tai čia va toksai yra padarytas dalykas, kuris turėtų į veleną įsipresuoti. Čia net jis biškį per lengvai eina, nu bet žodžiu. Biškį gal reiktų netgi jį ištekinti iš naujo, kad standžiai įsipresuotų. Ir tada į jį įsipresuoja žodžiu goliukas. Tada centruojasi, nes nu, išneša žodžiu tą goliuką į lauką. Bet aš tą sankabą, kur turėjau nuo N serijos, 2 litrai dyzelis. Ir šitas magratis turi savietą centravimo goliuką, kuris būtent nu taip ir yra dizainintas, kad pasiektų tą dėžės štoką ir viskas būtų ledas. Tai vienintelis dalykas, ką reikėjo tik išsimatuoti, ar alkūninis velenas tiek pat išsikiša nu, į dėžės pusę, ar tas smagratis gausis taip, kaip turi būti. Tai tą išsimatavom, viskas yra ledas. Bolt on ant M20 variklio ir tada E6 dėžutė irgi susideda viskas ok. Tai tik tais dar reiks pasižiūrėti su išminamu goliu kaip yra. Dar kas yra pliusas, tai kad šitas komplektas yra pirkti vienmasis.
išsimes šitas dvimasis reikalas, jisai lengvesnis bus. Nes kai man darė tą komplektą, dvimasis sakė, neišeina ten padaryti, nes ten netelpa kažkas ten, žodžiu. Ir plus ten, aišku, tą įvorę reikia daryti. O dabar čia viskas gaunasi taip fainai, kad praktiškai be jokių modų, tiesiog susidės bolton reikalas. Sankampos diametra žymiai didesnis dar negu M20, tai turi laikyti čia, ta prasme, tikrai be jokių visiškai problemų. Vos ne čia galėtum į driftą varyti ir spardyti tą sankabą visą dieną. Tai dar susižiūrėsim dėl išminimo sankabos, ar čia viskas ok, bet nu realiai čia viskas net ir negali būti negerai, nes šičia tinka viskas puikiai ir taip. Tai žodžiu, net principė nėra ką čia žiūrėti. Tik tai tą komplektą, kur užsisakiau, reiks pažiūrėti, ar yra guolis su išgaubimu ant guolio, kaip čia yra, ar tas išgaubimas yra ant lopetėlės. Tai yra du variantai, ir reikia nesusipainioti. Čia va yra ant lopetėlės išgaubimas, o pa šita yra ant guolio išgaubimas, o lopetėlė tiesi. Su tuo komplektu automatiškai ir gauna mes diskelį, ir tas diskelis yra kitoks, kad yra su spiruoklėm, nes kai vienmasis smagratis, tai turi būti ir diskelis su spiruoklėm, nu kad dėl to kažkokio komforto, kad nebūtų bereikalingų kažkokių diskomforto dalykų. Tai mes galbūt ir galėtumėm šitą diskelį naudoti, bet aš visiškai nematau reikalo, nes prasme, jo diametras yra žymiai didesnis negu M20 ir čia mums tos prispaudimo jėgos visko čia bus per akis. O šitą komplektą tai galėsim kam nors prastumti. Aišku, ir M20 komplektas irgi yra nykstanti rūšis ir vertinamas dalykas. Dėžutė vietoje. Ir čia dabar tokie dalykai. Tai prisukimas prie bloko, visi keturi varžtai atitinka, viskas ten yra ok. Tada prisukimas prie karterio, tai atitinka 1, 2, 3 skylės. Čia viena, kur eina, neatitinka, tada... Ai, tai realiai viena tik tai ir netitinka čia, kur yra ant karterių. Tai žodžiu, nieko vis tiek čia nereiškia, nes čia toksai, nu, tik tai papildomas dalykėlis. Tik tai dar reikėjo šitą vat skylę padidinti, nes jinai buvo tokia vat per maža. O šiaip viskas, nu, praktiškai bolton visiškai netgi galima sakyti. Tai va, o toliau, tai čia tunelyje yra ankšta, bet viskas telpa. Tai irgi labai fainai. Į viršų šiek tiek gal dar vos norėtųsi pakelt, bet ten trukdo tas materialas, nu, šitas izoliacija garso. Bet šiaip, nu, esmė, kad taip spot on viskas gaunasi, galima sakyt. Čia tada labai trumpa traukutė dėsis į ryčiagą, tai greičiausiai, nežinau, gal... Manau, kad dėsim short shiftą tiesiog, nu, aišku, kultūringai sutvarkysim, kad iš viršaus neįstų suprast, kad čia kažkoks short shiftas ten yra. Nu, ir dabar buvo short shiftas, bet aš turiu galvoj, tikrą short shiftą, kur pasišalina kulysą. Tai kulysą čia vat kur sukusi, jos manau šis nebus. Nes, nu, tiesiog kažkaip norėtųsi pasidaryti, kad nebūtų tų klibėjimų visų. Ir taip šiaip smagiai jungtųsi bėgiai. Toliau su starteriuku dar bus dalykas toksai, kad žodžiu žiūrėjau, nu, reiktų dėti nuo E6 arba E36 starterį, arba Bendexą įdėti į E30 starterį. Arba aš dar turiu čia tokį giant starterį didelį, kurį norėjau, nu, bandžiau iš pradžių įdėti, bet pasirodo, kad Bendexas netoks. Ir spėkit ką, Bendexas yra toks kaip E36 ir E6 ir gal dar naujesnių ten. Nu, esmė, kad tai BMW'as buvo prie vienokio Bendexo, tada perėjo prie kitokio ir tada vėl grįžo naujus new modelių prie to pačio ir viskas tinka prisukimai. Tai panašu, kad tiks į smagratį viskas ten, tas Bendexas, kiek žiūrėjo pagal visus išmatavimus diametrus, tai jo. Tai šitas didelis starteris labai įdomų garsą skleidžia kai kuri ir man tas patinka, nes unikalumas. Žodžiu, turėtų visai fainas kombo būt, o šiaip dabar tai mano misija yra padaryti tiltelį, tai tiltelis bus jau čia kostum. Ir reikia prisisukti pagalvėlis čia dabar ir pagal tas pagalvėlis tiltelį, tai tas tiltelis manau visiškai bus simple dalykas. Tiesiog tokia plokštelė, kurią paskui mes turbūt sutvirtinsim. Tai užsimesim dabar pagalvėlės ir pradėsim lankstyti tą kažkokią juostelę, kuri eitų čia kringeliuotų iki kito galo. Šitus varžtus, aišku, tvirtinimo perdėsim į šitą vietą. 30 čia labai fainai reguliuojasi, kurioje vietoje prisukti tiltelį nori. Nu, toksai kaip, nežinau, laisvas pasirinkimas. Tai irgi visai fainas dalykas.
Gavome sankabos komplektus šitos, kur iš dvimasio į vienmasį yra konversija. Tai du variantai yra, vienas N47, kitas M47. Tai skiriasi, kiek suprantu, pagrindės smagračiai. Kažkaip aš galvojau, kad aš turiu N serijos smagradį, bet pasirodo, kad turbūt M. Nes šitas M ir matosi starterio žiedas šitas yra mažesnis. O čia N serijos namas ir jisai yra didesnis. Tai galbūt čia skiriasi tik tai to žiedų diametras, bet nu, esmė tame, kad skiriasi. Tai žodžiu, naudosim M47 sankabos komplektą. Čia viskas labai šiaip fainai. Dar netgi lapciukiai pridėta nauja. Išminamas guolis, aišku. Diskelis. Diskelis, aišku, yra didesnis negu E30 originaliai, bet jeigu lyginant su tuo, kur čia man buvo padarę, arba, nu, kaip originaliai būna, tai biškiai pats plotas yra didesnis sankabos. Tai jinai šita nebus tokia stipri, kaip čia, kur buvo padaryta, bet vis tiek man tai tikrai per akis laikys. Aišku, biškiai gaila, bet ką darysi, nelabai čia ką prigalvosi. Aišku, galima tą ferado perknėdyti, bet irgi ten tas plotas diskatoriaus spaudimo irgi nėra toks didelis. Nu, žodžiu, čia bet kokiu atveju viskas čia bus ok. Bet kokiu atveju jinai bus stipresnė negu originaliai buvo. Svarbiausia, kad viskas susideda boltom ir nereiks čia man sugalvos dėl to. Dar tik tai vienas dalykas, visai norėčiau smagratį aš palengvinti, nes jisai tikrai daug turi mėsos. Galima būtų čia pratekinti normaliai, nu, iš šitos pusės ne. Bet čia realiai va, visas toks kumpis toras ir galima čia būtų įvaryti normaliai, nežinau čia. Tik tai, kad yra didelis galvos skausmas, kas jį man subalansuos paskui, nes greičiausiai nutekins ir sakys varyk. Taigi priešlengvinant, smagratis sveria 13-14 kg maždaug. M20, jeigu palyginimui, sveria 10 kg maždaug. Jisai yra, man atrodo, jau lengvintas. Tai šitas, aišku, tiek greičiausiai neišsilengvins, nes čia jis šiaip yra stambesnis. Paėmėm dar išmetimo bakelį su dviem įėjimais, nes čia pasmeta su vienu tik tais. Nežinau, kodėl čia man uždėjo su vienu, bet gal neturėjau tada su dviem, žodžiu. Tai iš esmės, kaip matosi, toks pat. Tik tai reiks prisitvirtinti, o šiaip čia panašu, kad šis nieko nereiks daugiau daryti. Nu, aš tik tais tais galais galvoju, reiks gal juos padaryti vienodo ilgio, arba dar uždėti angalius, arba ir taip, ir taip. Ja, šitas irgi. Buvom įsimetę šitą shifterį, kur yra, nu, kartu su dėžė, jeigu gerai atsimenu. Šiaip žiūrint pagal šitus, čia yra šitas E30 shifteris, čia yra E36. Ir pagal jo žiūrint, tai šitas žymiai trumpesnis, nu, kaip short shifteris, žodžiu, trumpesnė jėga žymiai. Štai, kad nuo boliuko iki šito galo yra žymiai didesnis atstumas. Bet, kai sudėjau viską, tai ten, žiūriu, ta eiga tokia, nu, kaip normali eiga ir visiškai netrumpesnė, tai aš noriu trumpesnės. Aišku, jeigu šitą įdėčiau, tai greičiausiai net iš vis neįjungčiau bėgiau, nes čia, ta prasme, eiga dar didesnė. Tai manau, dėsim šitą, kuris buvo įdėtas pas mane,
arba aš dar turiu kažkokį short shifterį, tai pažiūrėsim, kuris ten kaip ten kas man labiau patinka, bet esmė, kad nuo obuoliuko iki šitos vietos turi būti didesnis atstumas, kad man patiktų. Žiūrėsim, kas čia susibūrė, nes šitaip man biškiai per daug jėgos ten. Taigi turime naują baigtą kulisą mano su traukute. Galima palyginti su sena kaip senos dėžės originale. Tai aišku, dėžė trumpesnė, štai čia viskas yra ilgesni. Traukutė daugiau negu dvigubai trumpesnė. Kulisa irgi čia panašiai, panašus reikalai. Taip pat čia tos išibėjus short shifteris. Tai toks kombo labai neblogas. Ir ta proga, kad čia viskas paskersta, tai galiu parodyti, dėl ko kliba bambų bėgių svirtys labai dažnai. Tai visos vietos, kurios gali klibėti, šita vieta, čia kur yra toksai riebokšliukas, šiaip nebaisiai čia jaučiasi klibėjimas, kai čia įsibeldžia, bet susideda. Tada šita vieta, kur statosi, tai E30 senesnių bambų yra tik tai vienas šitas, o čia yra du. Tai tiesiog stabiliau stovi. Toliau šitas oboliukas. Tai čia turbūt jisai kliba. Jo, čia yra klibantis, aišku, aš nelabai čia parodysiu, bet esmė tame, kad aukštyn žemyn jisai smaukosi. Tik tai nesismauko, o kliba. Tada šitą įvorį. Čia statosi ta traukutė. Šičia viską mums pavyko išsigaudyti, žodžiu, kadangi čia gaminau kostum tą traukutę, tai tiesiog susiradau pačius standžiausius reikalus, kur mažiausiai kliba. Ir galima sakyti, dabar yra neklibantis reikalas, kaip parodysiu vėliau, kai mėsiu čia viską, tiksliau uždėsiu ant dėžės. Tai žodžiu, va šita vieta būna kliba. Pradeda klibėti, žodžiu, šitaip traukutė visai. Tada lygiai taip pat šičia. Šita vieta statusi į greičių dėžę ant šito užtokelio. Tai irgi šičia ta įvori irgi kliba. Kaip greičiausiai šitą paėmus, šitas nekliba dar irgi neblogas, bet esmė tame, kad dažniausiai būna toj vietoj. Ir paskutinė vieta, tai yra šitas, kur yra kaištis, tai arba tas kaiščiukas išdyva, arba čia lizdukas išdyva, arba čia lizdukas išdyva, kur statosi kitas kaištis irgi. Tai esmė, kad daug vietų. Ir dažniausiai kliba visur po biškį, ir tada iš to visur po biškį gaunasi, kad visur pelekai baladojasi. O ši čia, pavyko man padaryti visą standų reikalą, realiai nieks šis nekliba čia. Realiai vienintelė vieta, kuri kliba, tai yra šitas kaiščiukas, nes jo neišeina, ta prasme, kažkokio gauti standaus, nelabai sugalvojau kaip ką. Ir nieko tragiško nėra, pakankamai standžiai stovi. O dabar galim sumesti viską greičiau. Na va, ir viskas čia ir sujungta. Galim mėtyti bėgius. Tai va, laisvumo realiai turim tiek. Tai praktiškai nieko. Žodžiu, labai faina ir galėtų taip ir išlikti ilgą laiką. Šiaip pakankamai, manau, ilgai laikys. Labiau, kad ta mašina nėra, kad pravažiuoja ten beveik kilometrų per metus.
bėgiai nėra kažkokiu tai ten short as fuck, bet man patinka realiai toksai realiai aukso vidurys, manyčiau. Nes kaip pirmai buvo su E30 dėže, šitas shifteris būtų žymiai trumpesni tie bėgiai, nes skiriasi shifterių tie tiesiog gamybos metais. Gavosi, kad pavyzdžiui E6 šitas shifteris, nu čia yra 30, bet tarkim pasiėmus E6 šitą vat shifterį, tai su juo gautųsi kaip short shifteris E30. O jeigu iš E30 įdėtum ją E6, tai būtų tragedija, ten net turbūt bėgiai neįsijungtų, nes ten reiktų persisvert, kad bėgiai įjungtų, prasme. Na ir dar porą modukų padarysim. Tai šitos įvarytės, jos tokios yra biškiai paslankios. Slankioje, nu reiškia visą kulisą važinėja pirmyn atgal, kai mes priekį atgal bėgius junginėjom ir tas toksai gaunasi laisvumas dėl nieko. Paimsim, čia kadangi yra viduje tų įvorių tokie rantukai, nu reiškia specialiai padaryti, kad jinai vaikščiotų, tai mes čia viską nuriebalinsim ir įvarysim hermetiko, kad reiškia užsisodintų, uždžiūtų ir būtų tokia standi įvori, ar bent jau standesnė. Tai realiai tik tiek aš ir noriu, tai tik tiek ir bus. Ir tada dar šitą gumą apsauginį, E30 yra atbulinio, o to prasme signalas iš dėžės eina per šičią laidas ir pasijungia čia žodžiu prie ryčiagų. Tai reikia tą naują laidą padaryti tiesiog, čia ir trumpesnį, ir angalį reikia kitokį padaryti. Na ir atsiėmėm smagratį išlengvintą, tai čia kaip matau šitą vietą nuėmė irgi, kur jokios reikšmės nesudaro. Ir iš vidaus stipriai čia ištekinau viską, tai išsilengvinau tikrai nemažai. Kiek tiksliai, pirmai buvo, man atrodo, apie 15 kg. Ką dabar turim? Dabar net 10 kg neturim, tai lengvesnis negu 30 kg.